Atsinaujinu su jie TV3 televizijos ir žurnalo žmonės laidoje. Tragiški sausio 13-osios prisiminimai. Tai svarbiausia buvo naktis mano gyvenime ir svarbiausias mano gyvenimo įvykis. Ką jautė prieš sovietų tankų stoja žmonės? Ir mirti tą akimirką būtų buvę neskauda ir nebaisu. Kaip jų gyvenimus pakeitė kruvini laisvės kovų įvykiai? Jau pirmadienį, 19:30.